Sraiges auginantis Ernestas Vaičius apžiūri ūkį. Šiemet augti paleido apie 800 tūkstančių sraigučių. Kada klausiau, kaip suskaičiuojat, sakau, suskaičiuoti nesunku, sunkiausia vardus sugalvoti, o paskui juos atsiminti, tai iš viso sudėtinga. Sraigės naktinis gyvūnas dieną slepiasi po šiais skydais. Čia planuoja šiemet užauginti apie 8 tonas. Yra paukščiukas, yra peliukas, yra toks dramblys, kai aš kada praeinu užminu ant kokios regytės, ane? Arba kažkur įlindau, sudžiuvau, nors šiemet jom negrėsia lyg tai tas, ane? Nes labai lėtinga. Tai užaugam pas maždaug apie 400 tūkstančių. Nors sraigėms drėgmė tinka ir patinka, jų augintoja skaičiuoja, kad nuostolių dėliučių visgi turės. Sraigės maitinamos specialių pašarų. Kada maitinėsi sraigės, tai būna, nors ir stebi prognozes, viską, bet būna taip, kad pasimaitinai, po poros valandų liūtis klukt, viską nuplovė. O vėl iš naujo. Sako, nežinia, kaip bus ateityje. Yra ženklų, kad rinka traukiasi, o dar bent dešimtadalių kelti produkcijos kainas reikės. Sraigių pašarams ir tik gerai paieškojus, kur pigiau, išleista 30% daugiau nei anksčiau. Lyginant su pernai, kone dvigubai išaugo ir gamyboje naudojamo sviesto kaina. Laukiu aš pirmų energetinių sąskaitų, susidėliosim ir darysim tą perskaičiavimą. Kažkiek, žinoma, kils, nes tų pačių sviesto kainelės labai smarkiai iškilusios, energetinės sąnaudos iškilusios. Stebėm rinką, nu jinai labai nestabli. Sako lietuviai smalsūs, ne taip kaip šiauriau gyvenantys žmonės. Pavyzdžiui, Latvijoje, Estijoje esą sunkiau įsiūlyti paragauti neįprasto maisto. Lietuvis aplamai yra žingidų žmogus, tai jis tikrai valgo sraiges, jam įdomu ir jeigu tai tas skonis tinka ir patinka, tai jis tikrai valgo ir ateity. Bet tai mūsų sraigės tai yra kas? Nu, tai yra šventinis patiekalas. Lietuvoje sraigių augintojų vos keli, nors prieš gerą dešimtmetį jų buvo daugiau kaip 100. Dažniausiai jie saverčiasi sraigės parduodami kaip žaliava. Kaišiadorių rajone sraigės auginančio Ernesto žiniomis, toks ūkis kaip jo, kuriame sraigės ne tik užauginamos, bet ir pagaminamas produktas, vienintelis. Reporterė Loreta Mačiulienė, Kaišiadorių rajonas.